Labas vakaras visiems LRT Plus ir LRT LT kanalų žiūrovai. Sveiki visi atvykę į Garliavos sporto centrą. Netikėta ir nestandartinė vieta. Lietuvos krepšinio žemėlapyje nedažnai, kada tenka matyti transliaciją iš šios tvirtovės. Bet šiandieną situacija yra išskirtinė. Šiandieną Kauno Žalgirio komanda priima svečius iš Jonavos. Kol galiausiai kvapas baigėsi. Mantas Kalnietis iš trijų taškų zonos. Žalgiris pradeda sausai 5-0. Taip, kur kas geresnė, nei kad buvo, tarkim, Klaipėdos Neptūnė. Taip. Ir čia pirmieji svečių taškai Lakleinas Andersonas. Krašte, Kalnietis, laisvas iš trijų taškų zonos, labai nesėkmingai. Ir čia Edgaras Ulanovas, laiku ir vietoj. Gražu, daugiausia tritaškių. Ir Šeškus yra sakęs, tai priklauso nuo žaidėjų. Blokas, Kamulį Zdanavičius ir liko be nieko. Jelsas Gifajus ir koks Vitalijaus Lukošiūnas. Mėto šiandien labai laisvai. Dalilas Tomas, du taškai ir pražanga. Galbūt tai reiškia. Ką čia daro Šaulys? Na, tikras siaubas. Atrodo, kad nėra kam varytis kamulio. Jonavos komandai toks pojūtį šiandien. Kamulio ir dovanojo jį varžoms. Andersonas į baudos aikštelę. Taškai yra įskaityti. Galingas dėjimas į krepšį. Na, bet nenorėčiau to atikėti. Nebuvo žingsnių, čia buvo Džošas Nybau. Balansuoja ties pasileidžiančio kamulio numušimais, bet pastebėjai, jis beveik niekada to nepadaro. Jis turi labai tinkamą pojūtį. Komptas gerai įmestas kamuolys Donavičiui, du taškai iš po krepšio ir 33. Antroje kėlinio antroje pusėje perėmė iniciatyvą Virginijaus Šeškaus auklėtiniai. Ulanovas. Lekavičius iš toli, mindamas tritaškio liniją, pozicinėme polime nesigauna užpulti. Laimonas Kisielius. Kaip gražiai pakeitė. Saulis šiandieną bando išlysti iš užtvarų, išeiti metimui, bet Žalgiris nuolat prie Jonavos snaiperio ir brokų jūs neturi, o Vitalijus Kozys taip pat. Komptas. Andersonas iš trijų taškų zonos, na ir jeigu... Tikime. Gifajus braunas į baudos aikštelę, visiškai laisvas Ulanovas ir prameta. Oi, ne. Įkrinta kamuolys į krepšį. Taip, šypteli ir Fortūna. Komptas. Tomas, du prieš du ir vėl lygų. Pastaruoju metu metimas skiria pro šalį 7 iš 28. Oi, perdavimas. Kozio, koks per užmigo. Jau sekmadienį rungtynės Vilniuje su Rytu. Centrinė Betsai LKL dvikova, o čia jau Jonavos komandos gynybos miegas. Taip, Lekainas. Per 28 minutės žaidėjo, kuris yra taškų lyderis šį sezoną komandoje. Manulio Komptas visiems krepšinio aistruoliams, jog šis sezonas yra turbūt labiausiai nenuspėjamas. Baigėsi mačas Garliavoje, Žalgiris 68, Jonavos IBET 59.